Būdvardžio kartojimas. Prisiminkite, ko išmokote apie būdvardį. Pagal schemą pakartokite, kokie gali būti būdvardžiai, kaip jie kaitomi. Parašykite pavyzdžių. Atsakydami į klausimus prisiminsite, kuo būdvardis derinamas su daiktavardžiu, kuo jis skiriasi nuo daiktavardžio, kokie būdvardžiai yra įvardžiuotiniai. Ir kaip padaromi būdvardžiai. Taip pat prisiminkite būdvardžių priesagas. Jeigu reikia, žvilgtelėkite į lentelę ir pasirinkite teisingą atsakymą. Noriu priminti, kad pakartotumėte būdvardžių linksniavimą, ypač įvardžiuotinių būdvardžių linksniavimą ir prisimintumėte galūnes bei jų rašybą. Atlikę šias užduotis, įsivertinkite ir pagal lentelę nustatykite, kaip jūs išmokote, ką jums dar reikėtų pakartoti besiruošiant kontroliniam darbui.